Lietuvos futbolo rinktinė rytoj sieks pirmų taškų tautų lygoje. Vilniuje laukia akistata su pavojinga Rumunijos nacionalinė komanda. Treniruojant Edgarui Jankauskui, Lietuvos futbolo rinktinė iškovojo vos vieną pergalę ir patyrė 10 pralaimėjimų. Vis dėlto rungtynių išvakarėse strategas ir žaidėjai tvirtino, kad motivacijos jiems netrūksta. Paaiškėjo, kad vienas lyderių Fiodoras Černychas galės žaisti su rumunais. Įvarčių tikimasi ir iš Tailande rezultatyviai žaidžiančio puolėjo Nerijaus Valskio. Tačiau trenerių štabui nerimą kelia dar dviejų gynėjų traumos. Lietuviai iki šiol pralaimėjo abejas tautų lygos rungtynes. Rumunijos komandos sąskaitoje dvejos lygiosios. Mums motivacijos tikrai netrūksta. Ko mums trūksta, mes jau akivaizdžiai tai matom. Ar aš galėčiau turėti priekaištų savo žaidėjams dėl rungtynių su Serbija, kur mes atidavėm ko gero viską, ką turėjom. Dabar dėl antrų rungtynių, kur mums trūko jėgų akivaizdžiai, bet aš irgi negaliu žaidėjom reikšti, nes jie atidavė viską. Jo, mūsų netenkina pralaimėjimai, mes norime taškų, norime mušti įvarčius. Norim laimėti, tikrai kiekvienas rungtynės išeinam su didžiulė motyvacija. Tiesiog tokia turbūt dabar realybė, kad kol kas nepavyksta, bet, sakau, tikim, psichologiškai tikrai nesam duobėjai, labai stengiamės, ruošiamės rimtai.